This is Steve Kerr with an exclusive on NBA 2K14. For privacy, my guest's identity will be concealed. Why have you come forward? I just had to. I've been watching them push the boundaries for years. They are a powerhouse, no doubt. But what are they hiding? They're doing big things this year. That's why I'm here, to do something about it. Like what, stop them? No. I'm gonna join them. I'm not afraid. Yeah. Kiekvienų metų rudenį sulaukime didelio pluošto įvairaus žanro žaidimų. Tačiau sportinės tematikos rinka toli gražu nėra perpildyta įmonių gausa, bet pilnai užpildyta žaidimais ir jų kokybe. Neišimtis ir šie metai. Jų įguje įnirtingai dirbusi komanda 2K, kaip jau tapo tradicija, išleidžia produktą, kuriuo tikrai gali didžiuotis. NBA 2K14. Lyginant praeitų metų krepšinio simuliatorių ir naująjį produktą, galime išvelgti tikrai daug skirtumų ir be abejo turime spausti dešinėje ranką kompanijai, kuri uoliai tobulina žaidimo detales, kad žaidėjai jaustųsi lyg per televizorių žiūrėtų tikras krepšinio varžybas. Šiame žaidime matysime 30 NBA komandų, kurios sieks vieno tikslo – pergalės, o galų gale ir nugalėtojų titulo. Tačiau kūrėjai į žaidimą įdegė naujovę, kurios iki šiol dar neteko matyti krepšinio žaidimuose. 2K neapsiribojo vien NBA ir į žaidimą pajungė Europos krepšinio lygą, su kuria į žaidimą atvažiuoja 14 komandų. Tarp jų yra ir Kauno Žalgiris. Žvelgiant į naujoves abstrakčiai, kompanija, kaip ir buvo galima tikėtis, pasistumėjo grafikos srityje. Žaidėjai atrodys kur kas natūralesni, valdymas tikroviškesnis, apskritai žaidimo eiga iš atakuojančio krepšinio pamažu pereis į gynybinį žaidimą. Einant prie detalių. 2K Games sutelkė daug dėmesio kamulio varymosi technologijai, kuri naujojoje serijos dalyje turėtų būti pastebima. Mat kamuolys kiekvieną kartą atšoks skirtingame aukštyje, juk tai būna ir tikrame krepšinyje. Kaip minėjome anksčiau, kūrėjų daug dėmesio skyrė judėjimo tikroviškumui. Tad nenustebkite, kad garsiausi pasaulio žaidėjai dalins kamuolius savo komandos draugams, net nežvilgtelėję į jų pusę. Juk apgauti priešą ir atlikti greitą bei nenumatytą perdavimą yra vienas iš stipriausių žaidimo kozirių. Tęsant temą apie judėjimo laisvę žaidime, krepšinio judesiai tapo labiau plastiški. Nebepastebimas kvadratinis judėjimas, su kuriuo teko susidurti serijos pirmtakuose. Kalbėjome, jog žaidimas iš atakuojančio taps gynybiniu. Kyla klausimas, kodėl? Juk tiek metų leisti krepšinio simuliatoriai pasižymėjo besaikių metimų skaičiumi, kurie leisdavo komandai dominuoti aikštelėje. Mat žaidimo gynybinė sistema nebuvo tokia pažangi, kokią išvysime naujoje serijos dalyje. Nuo šiol nebebus taip lengva mesti iš po krepšio, nes vidurio puolėjai pagaliau suprato savo pareigas. Jie turi blokuoti metimus. Žaidime išvysime daug daugiau įspūdingai blokuotų metimų. Kalbant apie gynybinį žaidimą, priešininkų komandų žaidėjai gins jus prikabiau. Bus sunkiau atsidengti pačiam ar rasti atsidengusi komandos draugą. Prisiminkime, kaip ankstesniuose franšizės dalyse tritaškiais pagarsėję žaidėjai skandindavo komandą savo tolimais metimais. NBA 2K14 žaidime tolimųjų metimų taip pat netrūks. Tačiau net ir laisvi snaiperiai kartkartėmis prašaus pro šalį, juk realiame krepšinėje taip irgi būna. Bendrai kalbant, 2K Games šiek tiek pakoregavo pataikymo procentą, jog žaidimas atrodytų dar realistiškiau. Be visų patobulinimų krepšinio aikštelėje žaidime išvysime ir kitų smulkmenų, kurios nepaliks abejingų. Nemažai laiko buvo skirta ir žiūrovų elgsnai atvaizduoti. Po įspūdingo metimo salėje, sėdintis ir gali šokte šoks iš sėdimų vietų ir kaip mat tos akimirkos herojų palydės aplodismentais. Per traukėlių metu išgirsime daugiau nei 500 dainų, kurių sąraše yra ir gerai žinomas kūrinys Bloodlines. Prakalbus apie garso technologijas, žaidimo metu kaip visuomet girdėsite komentatorių balsus. Tačiau šioje dalyje jų tekstai bus kur kas realistiškesni. Reaguosi visą smulkmeną žaidime, aptarinės kiekvieną situaciją, žaidėjus ar komandos žaidimą. Nenustebkite, jei varžybų eigoje iš komentatoriaus lūpų išgirsite vieną kitą juokelį. Nenuklystant iš garso srities, muziką žaidimui padėjo išrinkti pats LeBronas Jamesas. Kaip visuomet, NBA serijos žaidimuose išvysime ne vieną ir ne du žaidimo režimus. Į naują dalį sugrįžta ir The Crew režimas, kuriame galėsite susikurti komandą su savo draugais ir varžyti su kitomis komandomis iš viso pasaulio. Taip pat išvysite ir šiek tiek modifikuotą My Team režimą, kuriame galėsite sudaryti savo svajonių komandą ir su ja siekti nugalėtojų titulo.
MyPlayer režimas padės išpildyti vaikystės svajonę – tapti garsiu, geru bei gerbiamu krepšininku. Nes galėsite susikurti savo norimą žaidėją, dalyvauti vasaros stovyklose, po jos būsite pakviestas į naujokų biržą ir galų gale nekantriai lauksite kvietimo prisijungti prie kurio nors klubo. Po to viskas priklausys tik nuo jūsų žaidimo – ar tapsite gerai žinomu krepšininku, ar tai klimėtančių rankšluosčius draugams atsarginių žaidėjų suolelio čempionų. Taigi, pradėkite daryti apšilimą. Krepšinio sezonas jau greitai.